skilutę pasisukam, kad būtų patogu, ir praveriam stygą. Praveriam stygą ir kaip minėjau, kadangi nailoninės stygos yra pakankamai slidžios, jeigu aš tik tai dabar suksiu, yra tikimybė, kad jį įslys. Todėl aš kelis kartus apsuku. Vieną kartą, paprasčiausiai, antrą kartą ir dabar suku suktuką. Ne, ir taip sukant suktuką, styga save prispaudžia. Aš galiu pasinaudoti tam tikrą yra prietaisiukai, ne, kurie padeda greičiau prisukti stygą, jeigu ypač dažnai tenka keisti, su ranka sukt atsibosta. Ir aš galiu stygą prisukamą. Kadangi aš ją persukau kelis kartus, jau neprastys, bus pakankamai tvirtai ir stabiliai. Ir žiūriu, kad pataikyti griovelį, aišku. Viskas, stygos pakeistos. Ir kada keičiam stygas, ypač klasikinės, tai teks keletą dienų pastovi derinti. Jos labai labai greit įsiderins, nes stygos yra minkštos ir labai tampos. Todėl norint, kad jos greičiau prasitampytų, aš darau kartais taip paimu ir prievartas už tą ranką truputį va, taip pratampau. Kad jos greičiau susigulėtų ir netaip greit įsiderintų. Štai labai reikia atsargiai prieš kažkokį koncertą ar ką stygas keisti, ypač klasikinės gitaros, nes jos pastoviai gali įsiderinti. Arba turit skirti laiko ir ją vis derinti kas kelios minutės, vieną kitą valandą, kad jos kažkiek jau susigulėtų ir laikyti derėjimą. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė Mokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.